Sveiki sulaukę pavasarą. Jūs žiūrite kovo mėnesį su Lietuvių žinias. Žiniasą matysite. Mūsų dėka į Lietuvą atėjo pavasaras, nes mes žiemą iš kiemo išvarėme po jūros ritmu. Like a superstar. Save your allowance, buy a bubble dress, and someday you will go far. Now on red carpets, well, I'm hard to miss. The press follows everywhere I go. I'll poke your eye out with a dress like this. Back up and enjoy the show. Kad blynų pavalgyt. O kaip manot, kodėl kiekvienais metais laimi kanapinius? Nes jis plons ir su kačelinas, o pas lašinai tik lašakai. Dėra, nu taip. Ar daug blynų jau suvalgėt? Daug vieno. Ar žadat suvalgyt daug blynų? Taip, dar vieno. Ačiū, neprašau. Offended when you see my latest pop monstrosity. I'm strange, weird, shocking, odd, bizarre. I'm Frankenstein, I'm Avatar. There's nothing too embarrassing. I'll honestly do anything but wear white after Labor Day. Cause baby, I perform this way. Hope you won't think it's cliche if I go nude today. Don't call the cops now, baby, I perform this way. No reason I should regret all the attention I get. I'm not completely crazy, I perform. Vienai dienai mes jaunieji žurnalistai tapome jaunaisiais virėjais. Virėme čili sriubą naujame mitybos kabinete. Sveiki visi, šiandien mes esame mitybos kabinete ir šiandien gaminsime maistą čili sriubą. Norint pagaminti tobulą čili sriubą, visų pirma reikia pakepinti faršą. Čili sriubai reikia ne tik faršo, bet ir morkų, paprikos, pomidoro, svogūno, česnako ir svarbiausia čili. Sunkiausias darbas baigtas, pabaigėm pjausti daržoves, dabar mes dėsime jas kepinti. O kokia čili sriuba be čili pipiro? Jis reikalauja labai didelio susikaupimo. Tai mes šiandien pradėsim spjaudyti su ugnimu, ko valgė tos sriubos. Svarbus čili sriubos ingredientas yra pomidorai savo sultise. Sakyk, ką nors. Pomidorus reikia sutraiškit, kol gausis košė. Vienu savo. O prie čili sriubos labai tinka česnakinė duona, kuriai dabar mes pjaustame česnaką. Ne, labai reikia.
Sriubai reikia buljoną. Duosim sintetinį buljoną, negaliu sakyti pavadinimą. Be papėlių? Kaip sulėtikas be mokymų? Čili sriuba. Uždedame paskutinį ingredientą ant mūsų sriubos. Tuolė. Ruošdami čili batoną, mes turime ištirpdyti sviestą. Rūkų pavadalo kyla į viršų, į kosmosą, jis pasieks mūsų žvaigždes ir mūsų čili sriuba su česnaku, duona, bulka, batonu, nesvarbu, bus žiauriai cool. Tęsiame česnakinio batono gaminimą. Mitybos kabinetas oficialiai atidarytas. Dabar šauniausia mokiniai, kuri išvirės šauniausias ir rūpa šauniausiame kabinete jis ir skaniai pavalys. Tiek daug galingų vaikinų ir merginų nebuvau mačiusi. Kovo 13 dieną sulėtikė gimnazijoje vyko rankų lenkimo varžybos. Kovo 26 dieną mūsų gimnazijoje vyko konkursas Mokui žinau vėliau. Ekologija yra dabar pakankamai naujas, bet labai madingas žodis, nes visi žmonės stengiasi rinktis maisto produktus, baldus, laisvalaikį tik ekologišką. O taip atsitiko todėl, nes per keletą paskutinių amžių žmogaus poveikis aplinkai tapo milžiniškas. Gimnazijos mokiniai ir mūsų komandos pavadinimas dešimtukai. Atėjo. Sveiki. Šiandien atliksiu bandymą, po kurio jūs turėsite atsakyti į klausimą. Jūs žinote, kad būtinius daiktus galima pagaminti įvairiais būdais. Dėmesio klausimą. Ir štai klausimas. Klausimas. Apie kokią ligą čia yra kalbama? Kokį sprendimą priimtumėte jūs kaip ekologijos klubo Šilas nariai? Atsakymą pagrįskite. Tiek daug
protingų vaikinų ir merginų vienoje vietoje nesumačiusi. Kovo 27 dieną Saulėtekio gimnazija vyko protų mūšį. Diena paminėta FI diena, nes FI yra 3,14. Kovo 25 dieną mūsų gimnazijos komanda dalyvavo teisinių žinių konkurse Temite, kuriame laimėjo pirmą vietą. Kovo 20 diena, žemės diena, būtent jai paminėti buvo skirta eisena. Kovo 27 diena mūsų gimnazijoje vyko protmušis. Kartu mes galim daug, kuriame dalyvavo visų galimų mokyklų komandos. Kovo 15 dieną patys raštingiausi gimnazijos bendruomenės nariai rinkosi į klases rašyti titanto, kuris buvo skirtas knygnešių dienai. Kovo 10 dieną mes mūsų gimnazijoje minėjome Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo dieną. Sveikiname Teodoro Plepytę laimėjusią diktanto konkursą. Kovo pradžioje vyko mokinių parlamento organizuomas renginys mokiniai mokiniams, kuriame dalyvavo Rasos progimnazija. Kartu su chemijos mokytoja mokiniai išmoko pasigaminti muilą ir užsauginti kristalus. Dėje, vieniems dėje, kitiems ačiū Dievui, bet Lukas Vigėlis atsistatydino iš prezidento pareigų. Be to pasirodė pirmasis Midnight School video, nes Midnight School labai greitai atskrėjo į mūsų Saulėtekio gimnaziją antrus metus, todėl būtinai dabar visi nueikit ir palaikinkit Facebook'e parlamento puslapį, nes ten pačios šviežiausias ir naujausias visų laikų naujienas. Ate! Sorry. Ir baigėsi Saulėtekio žinios, o pavasaris vis dar tęsiasi. Susitiksime kitą mėnesį.